Stambulo Fenerbahčė. Iš nesustabdomos armijos į karo ligoninę. Taip turbūt tiksliausiai galima apibūdinti praėjusį turkų sezoną. Lemiamų sezono metu vienas po kito lūžinėję Fenerio kariai eilinį kartą nesugebėjo laimėti lemiamų mūšių. Negana to, pirmą kartą per ketverius metus Anadolu Efes komandai užleistas ir Turkijos krepšinio karalių sostas. Net du svarbius žaidėjus Nikolo Meli ir Marko Guduričio eksportavusi už Atlanto, klubo vadovybė vasarą sužvejojo ne ką prastesnius laimikius. Šviežiai iškeptas Eurolygos čempionas ir vienas geriausių šio dešimtmečio Eurolygos gynėjų Nando De Colo. Taip pat atsiskraidintas lėktuvas iš Müncheno Derikas Williamsas bei nugvelbtas Šaro pavaduotojas aikštelėje Leo Westermanas. Pernai metų sezono MVP Janas Veselis šiemet apsukų mažinti ir taupyti krepšinio lankų tikrai nežada. Ištikimasis jo ginklanešys Kostas Lukas varžovams ir toliau kels galvos skausmą žaisdamas pick and rollą, bet kaip visada bus užtaisęs savo toliašaudžius ginklus. Įdomu bus stebėti, kaip sėkmingai savo talentus iš Maskvos į Stambulą perkels misteris 50-40-90 Nando De Colo. Pernai nepralaimėję nė vienerių namų rungtynių bei laimėję pirmas 15-16 turkai vėl liko be titulo. Įdomu ir greičiausiai reguliariajame sezone vėl dominuosiantis turkai sugebės laimėti ir tada, kai to labiausiai reikės. Rezultatai stipriai priklausys ir nuo to, kaip visišką laisvę Bayern turėjęs Derikas Williamsas sugebės adaptuoti savo žaidimą Fenerbahčė sistemoje. Želko Obradovičius į Turkiją buvo priviliotas tam, kad laimėtų titulus. 5 finalo ketvirtą ir tik vienas titulas tikrai yra ne tai, ko vadovybė nori iš komandos. Ar nebus taip, kad tai galbūt paskutinis Želko šansas? Stambulo Fenerbahčė komandai prognozuojama pirmoji, antroji vieta. Stambule nieko naujo. Ekipa eilinį sezoną ryškus favoritai patekti į Final Four ir laimėti titulą. Kad Fenerbahčė laimės titulą, duodamas 5 koeficientas. 10 koeficientas duodamas už tai, kad Nando De Colo taps sezono MVP. Villarbano Asvel. Antoni Parkerio pinigų maišo sėdintis Villarbano klubas po 10 metų pertraukos grįžta į Eurolygos kovas. Tai buvo taip seniai, kad tuomet klube dar žaidė Mindaugas Lukauskis, kuris beje ir tada jau buvo pražilęs. 2 metų Eurolygos licenciją gavę prancūzai pernai Eurocup čempionate iškrito ketvirtfinalyje, tačiau karaliavo vietiniame fronte. Nors po laimėto Prancūzijos čempionato Tony Parkeris meilės pilnomis akimis žiūrėjo į kalnietį ir sakė, jog tokių žaidėjų kaip jis labai reikia, tai te buvo tik saldus melas. Vietoj kalno ir kelių svarbių žaidėjų buvo pakviestas ekipoje jau žaidęs Edvinas Jacksonas ir dėl traumos pernai daug nerungtyniavęs, bei su Valencija Eurocup čempionu tapęs prancūzas Antuanas Dio. Daug vilčių ateinančiame sezone dedama į ne vieną medalį su nacionalinė rinktinė laimėjusi Antuaną Dio. Už taškų rinkimą atsakingas turėtų būti pernai Budušnost atstovavęs ir pavyzdžiui Baskonijoje 24 taškus sukratęs Edvinas Jacksonas. X-faktoriumi tikėtina gali tapti jaunasis latvių talentas Richards Lomars, siautėjęs FIBA čempionų lygoje. Iš Eurolygos 2 metų malonę rungtyniauti gavęs Villarbano klubas turės labai pasistengti ir įrodyti, kad gali pasivaržyti bei pakovoti, o ne tik sudalyvauti Eurolygoje. Nepaisant komandos rezultatų, visų krepšinio mėgėjų akis bus nutaikytos į jaunąjį Prancūzijos talentą Theo Maledoną, kuris net buvo išrinktas perspektyviausio ateinančio sezono jaunuoju talentu. Edvinas Jacksonas prieš 3 metus tūsinos Ispanijos čempionate ir mesdamas po 21 tašką tapo geriausia lygos taškų mašina. Jeigu šis prancūzas kilsteltų savo žaidimą bent į panašų lygį, Asvelio klubo gyvenimas būtų kur kas šviesesnis. Villarbano Asvel komandai prognozuojama 17-18 vieta. Kad ir kiek daug būtų entuziazmo ir noro, visgi talento šioje komandoje itin per mažai. Kad būtų galima svajoti apie lentelės viduriuką ar net kovo dėl top 8. Kad Asvel pateks į atkrintamąsias, duodamas 10 koeficientas. Kad treneris Vesdanas Mitrovičius bus atleistas pirmasis 7. Daugiau Eurolygos statymų sibet.lt. Sibet.